Gauti dovanų kalėdoms taip paprasta. Imkite Baltikum skaitmeninę televiziją atnaujintą įspūdingomis HD programomis. Kartu griebkite spartų į Baltikum internetą ir jums įteiksime staigmeną išmanėje apyrankę, kurios norės visa šeima. Įspūdingos dovanos kartu su Baltikum. Gruodžio 22-osios antradienio laidoje Švento Jurgio bažnyčios varpinėje suskambo varpas. Daugiakultūrėme centre skambėjo kalėdinės dainos. Per šventes tikintieji kviečiami į bažnyčią. Savaitės nusikaltimų ir kriminalinių įvykių apžvalga. Vos prieš pusmetį kilusi idėja Švento Jurgio bažnyčiai sugražinti balsą, varpą, paskutinį advento sekmadienį tapo realybė. Prieš šventąsias mišes suskambo už parapiečių aukas įsigytas varpas. Na, pirmoji mintis ir paskelbimas, kad mūsų bažnytėlė reikia varpų, tai aišku, brendo jau senai, jau keli metai, bet, sakykime, šiais metais, kada jau tikrai buvo pasiryšta, tai buvo po Velykų balandžio mėnesio vidurie. Tada buvo ir pasakyta, kad pradėsim rinkti aukas varpui. Bet praėjo dar truputis laiko ir pirmą jau tokį rimtą skelbimą ir aukas pradėjom rinkti nuo birželio vidurio. Tai, sakyčiau, per labai trumpą laiką mes įgyvendinom tokį, nu, mūsų parapijai didelį stebuklą. Ir aš noriu didžiausią ačiū pasakyti visiems parapiečiam, neišskiriant nei vieno, visų jų auka, prisidėjimas, malda, palinkėjimai, raginimai buvo labai svarbus, labai brangus, labai reikalingi ir be jų tikrai nieko nebūtų buvę. Varpas turėtų skambėti kiekvieną dieną. Varpas skambės kiekvieną dieną, tai pirmiausia, kviesdamas į pamaldas, nu, turbūt reikia pradėti nuo pirmosios savaitės dienos, sekmadienio, tai sekmadienį kviečia varpas į šventąsias mišes, na ir po to į kasdieninės mišes, ir taip pat vat, popiežius šiais metais pakvietė viso pasaulio bažnyčias atgaivinti labai seną gražią krikščionių praktiką, tai skambinti kiekvieną dieną vidudienį, kviečiant visus, išgirdus varpų skambesį, sukalbėti viešpaties angelo maldą. Tai mes tikrai stengsimės jau atsiliepti ir į popiežiaus kvietimą, na, o sakykime, į mišęs, tai tikrai kiekvieną dieną skambinsim. Išgirsit varpą skambant, jeigu tai ne 12 valandą, bėkit į bažnyčią. Akcinės bendrovės Lifosa generalinis direktorius Jonas Dastikas sakė, kad visuomet atsiliepė į Švento Jurgio bažnyčios klebono prašymus. Su parapija, tai kaimynai, čia netoli gamykla, tai nepatogu ir neatsiliepti. Be to, tad klebonas toks yra, kaip pasakyti, bendraujantis, gerus darbus daro, stengias dėl Kėdainių, dėl jaunimo. Vienas nieko nepadarytų, reikia padėti. Jūs padėjote įkelti tą varpą, ar tai sudėtingas buvo darbas? Nu, nesudėtingas visiškai, netgi patį mažiausią kraną atsintėm, kadangi privažiuoti čianai sunku buvo. Mes papratę kiluot po 100 tonų krovinius, o čia tik 500 kg pusė tonų, tai čia ne darbas. Svarbu bažnyčiai varpai ir parapijai visai. Nu, aš manau, svarbu, tai yra nuo senų laikų priimta, skambina varpai, kaimuose skambino varpai, tokiuose Kėdainiuose irgi reikia, kad skambintų. Meras Saulius Grinkevičius pastebėjo, kad Kėdainiuose retokai skamba varpai, o juk jie suteikia miestui gyvybės. Varpai tai jau nuo senų laikų buvo, galima sakyti, kaip bažnyčios balsas, jisai varpas skelbdavo karo pradžią pabaigą, darbų pradžią pabaigą, skelbdavo santuokas, išėjimo anapilintai. Kiekvienai bažnyčiai svarbu yra varpas ir labai smagu, kad šiandien mes esam čia tokia proga, kaip Švento Jurgio bažnyčia turi savo varpą ir šiandien pirmą kartą bus varpo dūžis pirmasis. Man labai kaip merui malonu, kad tą varpą, galima sakyti, už savo pinigus aukojo kėdainiečiai. Nėjo nei pas valdžią, nėjo nei į kitas įstaigas, ta prasme patys nutarė, kad to varpo reikia ir jį įsigijo. Tai tikrai labai džiugu ir aš tikiu, kad šis varpas netylės, skambės ir džiugins mūsų visus kėdainiečius.
kiek žinau, su kunigais tarėtės, kad varpai dažniau skambėtų Kėdainiuose. Taip, taip, čia mato toks ir sutapimas. Tikrai prieš kelias dienas buvau susitikęs su mūsų konfesijų atstovais ir mes kaip tik apie tai kalbėjom, kad vis dėlto, jeigu bažnyčia turi varpą, tai jisai turi skambėti, jisai turi priminti apie save, turi priminti kėdainiečiam. Tai aš tikiu, kad šis varpas tikrai skambės, o kitos bažnyčios irgi savo varpais prisidės prie to. Paskutinįjį advento savaitgalį Laima Žilytė draugė su savo mokiniais pakvietė kėdainiečius į koncertą Šventų kalėdų belaukiant. Pradėsim aleliuja, pradėsim atsistoja, kad iškart išsidalintumėm tą meilę vieni kitiem. Dainuojimo į poeziją, dainuosim su gitarytėm, o Žilytė Gedrienė mums dar truputėlį komponuos fortepijonu, papildys daugiau garsų gražių. Draugė su suaugusiais dainavo ir mažieji dainininkai, darželinukai. Turim darželinukų šiemet, iš trijų darželiukų lanko vaikučiai, prisipirkė daug mažų gitaryčių, bando jau ir grot, bet šiandien dar negros, nes dar tokiu tempu jiem dar neišeina, tai šiemet jie puošmus ir gražiai dainuos. O gitarytės šalia susidėjo aplinkui. Vat vienas darželiukas varpelis, Danutė direktorė, paskolino mum kilimą gražų, labai kalėdinį. Vaikai atsinešė pagalvėlių ir kol mes suaugę dainuosim, tai jie ten sėdės, sakėm, net ir pagulėkit, jeigu jums bus sunku išlaukti. Laima prisipažino, kad adventas, kūčios, kalėdos ypatingas laikas, kai prisimename išėjusieji anapilin sutikti žmonės. Norisi prisimint, nes tėvelių nebeturiu jau labai senai, tai žodžiu, tos lėkštelės ant stalo tuščios, tai... Visi nuolat skubame, lekiame, trokštame greitų rezultatų, o bažnyčia šį laikotarpį kviečia išgyventi pakiliai, grįžtant prie artimo meilės, susikaupimo, asmeninės maldos ir to vidinio džiugesio laukiant kalėdų. Tai yra pačios gražiausios metų šventės, ne tik vaikams, bet ir suaugusiems. Ir ta proga tikrai norėčiau visiems palinkėti, kad kalėdoms ir kūčiom pasiruoštų savo vidumi. Ne tik papuoštume savo namus, ne tik išvalytume savo gryčias, bet ir papuoštume savo vidų. O tą vidų galima papuošti ir ypač šiais gailestingumo metais, tai yra gerais darbais. Padėdami savo artimui, padėdami nepažįstamam žmogui, kažko paremdami ir, aišku, paremdami kiek pagal išgalės. O kalėdoms tai tikrai graži šventė ir tikrai linkiu, kad jie sutiktume džiaugsmingai. Nebūtinai turėtų būti liūdesis, kai netenkame savo artimo, bet galime savo sielos vidumi spindėti ir skleisti gėrį kitiems. Dabar norėdami atlikti kalėdinį išpažinti ar ką, kiekvieną dieną mūsų bažnyčioje, ryta 8 valandą ir vakare 6 valandą vyksta šventos mišios, kurių metu prieš mišios ar mišių metu galite prieiti išpažinties, susitvarkyti savo vidų. Labai lauksime jūsų. Kėdainių dekanato dekanas klebonas Gintaras Pūras kviečia visus į šventąsias mišes. Kūčių diena yra tradicija, kūčių mūsų bažnyčioje vakarinės šventos mišios yra 6 valandą, kur kartu sulaužysime vienybės ir taikos simbolį kalėdaitį, palinkėdami vieni kitiems gražių švenčių, aišku. O vakarinės yra naktinės piemenėlių šventos mišios, tai yra 10 valandą vakaro. Labai kviečiame visus kartu sudalyvauti ir pasveikinti gimusi ir pirkėją. Pirmą kalėdų dieną šventos mišios, kaip įprasta sekmanio tvarka, tai būtų 8 valandą pagrindinės kalėdų mišios, taip pat 10 ir 12 valandomis. Antrą kalėdų dieną šeštadienį šventos mišios mūsų bažnyčioje bus aukojamas taip pat sekmanio tvarka 8, 10 ir 12 valandomis. O gruodžio 27 dieną sekmadienį yra po kalėdų
pirmąjį sekmadienį yra šventosios šeimos šventė. Ir mes 12 valandą aukosime šventas mišias už visas šeimas, taip pat prisimindami šventąją Betliejaus šeimą. Labas vakaras. Gruodžio 18 dieną apie 5:10 Klaipėdos rajono gyventojas pastebėjo, kad iš Vilkiko Volvo stovėjusio degalinėje MC esančioje Kėdainių rajone Pernaravo senyje Juodgirio kaime iš nerakinamo kūro bako pavogta 320 litrų dizelinio kūro, žala 304 eurai. Turtas nedraustas, Vilkikas priklauso registruotai Klaipėdos mieste uždarai akciniai bendrovei. Gruodžio 18 dieną gautas 29 metų klaipėdiečio pareiškimas apie tai, kad gruodžio 5 dieną apie 13 valandą jam būnant Kėdainių rajone Pažėrių kaime iš gertuvių metu kilo konfliktas su pažįstamu asmeniu. Nukentėjusysis dėl žandikaulio traumos išvežtas į Kauno klinikas ir operuotas. Gruodžio 19 dieną apie 9 valandą Dotnuvos senijos gyventojas išėjęs į kiemą pastebėjo, kad išlaužus ūkinėme pastate esančio garažo durų staktą buvo patekta į vidų ir iš vidaus pavogtas benzininis pjūklas, elektrinis pjūklas, kampinis šlifuoklis, žala 150 eurų. Turtas nedraustas, nesignalizuotas, nesaugomas, teritorija aptverta. Gruodžio 20 dieną gautas Kėdainių rajono Dotnuvos senijos gyventojas pareiškimas, kad 19 dieną apie 20 valandą iš namų išėjo 30 metų dukra ir dingo. Gruodžio 20 dieną 8:20 gautas pareiškėjos telefoninis pranešimas, kad dukra atsirado. Gruodžio 20 dieną gautas Kėdainiečio pareiškimas apie tai, kad 20 dieną 1:40 išdaužus lango stiklą įsibrauta į jam priklausančią rūbų parduotuvę esančią Kėdainiuose, Dariaus ir Girėno gatvėje, nuostoliai nustatinėjami. Gruodžio 20 dieną gautas 68 metų Kėdainietės pareiškimas apie tai, kad apie 12 valandą Kėdainiuose Gedimino gatvėje turgavietėje iš jos rankinės buvo pavogta piniginėje, kurioje buvo eurų, banko mokėjimo kortelė, dovanų čekis, nuolaidų kortelės, žala 516 litų. Noriu visiems palinkėti ramaus kūčių vakaro, linksmų šventų kalėdų. Atsinaujinusi grupė Mango sugrįžo ir savo gerbėjams pristato mini albumą Aš taip norėčiau. Naujos lietuviškos popmuzikos klasika tapusių dainų versijos ir pastaruoju metu įrašyti hitai. Užtikrintas muzikinis malonumas. Mango mini albumas Aš taip norėčiau. Išleidimo rėmėjas Asociacija Latga. Informaciniai partneriai. Gruodžio 28-ąją Kėdainių kultūros centre 17 valandą vaikų pop choro Perliukas kalėdinis koncertas Vaikystės pasakų sala. Bilieto kaina 3 eurai. Gruodžio 30-ąją Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriaus salėje 18 valandą Kėdainių kultūros centro folkloro ir liaudiškos muzikos kolektyvų renginys Tarpušvenčio vakarėlį, skirtas etnografinių regionų metų pabaigai. Gruodžio 31-ąją Didžiosios rinkos aikštėje 24 valandą naujųjų 2016 metų sutikimas – fejerverkas.